to now, first individualness, individual. So look at which tendencies do you see in your time here in Litauen? Aš norėčiau, kad mes sugebėtume nuo savo asmeninių iniciatyvų ir požiūrių pereiti prie tai, kokios tendencijos šiandien vyksta ar galėtų vykti Lietuvoje. And later on we will go a little bit with this initiative you could say, but that's not now. Ir turbūt vėliau mes apšnekėsim ir padirbėsim ties tom iniciatyvomis, kurių galėtų būti imtasi, bet tai dar ne dabar. So I want you to list those tendencies down you personally are seeing here in Litauen. And what do I mean by tendencies? What, there has been a financial crisis everywhere in Europe. In which way have it influenced your life here in Litauen? Is there a change in relation to business life? It's going faster, it's going slower, it's stopping. Ar tai paveikia kažkaip tai verslo gyvenimą, ar jis vyksta greičiau, ar jis lėtėja? It's difficult for people to get a job. Ar sunku žmonėms gauti susirasti darbą? Some companies are closing. Kai kurios kompanijos gauti užsidaro. The number of people being unemployed has increased. Daug žmonių paleidžiame į gatves ir darbo skaičius auga. What about all these things about globalization? Taip pat, kokie pamastymai, ar ką mastote apie visus klausimus susijusius su globalizacija? Kokias tendencijas ar perspektyvas tenai matote? Is people from Litauen traveling out, working in other places, in other countries? Ar žmonės iš Lietuvos išvyksta, gyvena ir dirba kitose kraštuose, kitose šalyse? Is there coming too many things in from outside which are competing with Mediterranean products, so they are going bankrupt, the Mediterraneans. So who's doing this? Daug dalykų ateina iš kitų šalių importuojama į Lietuvą, kurie sukuria konkurenciją vietiniam gamintojui. What about all these things about the climate crisis? Taip pat klausimas, ką mastas juda. Is that something klimato klausimo ir situacijos? And you see any tendencies, it is influencing the way you are living, the way you are thinking, the way you are being flooded or whatever can happen. Ar yra kažkas, kažkokie veiksniai, ar kažkokie tai pokyčiai, kurie įtakoja jūsų gyvenimo būdą, jūsų mąstymą, jūsų požiūrį, jūsų pasaulio? Is there any tendencies to changes in your school system, in your way of living? So, set everything in a wide perspective. What do you really see the trend is or the risk is to change this tendencies? Kokias galimybės, pokyčius ar rizikas jūs matote šitoje situacijoje, taip kad vyksta šiandien Lietuvoje? I will give you about 5 minutes to individually to write down those of the sentences. And after that, you are sharing it in the way which I told about this morning. Ir tada mes pasidalysime bendrai šitomis tendencijomis tuo būdu. In a common picture, one by one is telling these tendencies and the other one is listening, so you are also being asked to listen. And you listen to everyone in the group without commenting, without questioning, without giving good ideas, just listening. Ir jums reikės išmokti savo grupį kiekvienam tiesiog klausyti kito, be klausinėjimų, be komentarų, be gerų patarybų dalykų. And after that, when you have listened around, you are extracting the tendencies you are seeing all of you in your group. Ir po to bendro paveikslo sukūrimo jums reikės ištraukti bendras tendencijas, sudėlioti tai, ką jūs matote visi bendrai. And you have until you have a quarter to this exercise here, until 13:45. Then we will share the tendencies which we are seeing, all of us,
here in plenum. So have a good work. Thank you. What would you like to share with us? Reikia mums pritruko laiko visiškai išgrįninti mūsų matymą. Labiausiai gal tik bandysiu atspindėti tam tikras mintis, kurias mes pastebėjome. Tai, kad esame įtakojami mums dar iki pačio galo net pažįstamo dirigento įvairiausiomis įtakomis ne vienas amžius tam, kad būtume patogūs ir valdomi ir šiandieną yra pasiektas tai lygmuo, kad esame tie patys vergai kaip ir prieš šimtus metų, tik tai esame vergais savo norų. Ir tai vykdoma nemažai dėlėmis per tai, kad mums vis pakirtimės. Please listen to what has been. Prašom klausyti, ką sako vienas žmogus. Kad mums vis pakirtinėja šaknis, kuriomis mes bandome vis tik dar įsikipti. Tai paskutiniai pakirtimai yra dar labiau susilpninti šeimą, kurioje taip yra silpna, neleisti burtis bendruomenėm, kad tie bendraminčiai, sąmoningi žmonės galėtų labiau išlikti žmonėmis. Ačiū. Somebody else wants to say something, and please do it as short, as precise as you can. Who wants? Let's have one representative from every group. Yes, please. And please listen to the rest of you. Šiaip vyksta to trukis tarp įvairių socialinių grupių, tiek miesto ir kaimo, tiek įvairių socialinių socialimas, emigracija, kad yra problema, ir atotrukis tarp įstatymo žmoniškumo, ir kad pastebėjus kartuomi namo šeimos vertybės. Ačiū. Jūsų? Kadangi aš turiu valstybių įstaigoje ir galiu matyti verslo pokyčius ir matau, kad atsiranda naujų verslo formų ir kuriami nauji įmonių šiek tiek kiti įmonių modeliai ir yra neigiamas dalykas tai, kad įmonės sugeba sukelti bankrotą tam, kad vėl įsteigti tą atnaujinti veiklą kitoje įmonėje, kurioje vėlgi skelbia bankrotą. Kita mintis, kad geri produktai išvežami kokybiškai iš Lietuvos, o mainais ne ką, pasivežam pigius ir prastus produktus. Ekonominių pokyčių pasakoje pradėjo šeimos žmonės taupyti ir daugiau gaminti namuose ir ko pasakoje atsirado šiltesnių santykiai ir tarp šeimos narių ir šiuo atveju daug kreipimasis pas save tokį šiltumą jausmą duoda. Iš kitos pusės visą tai, kad neigiami ekonominiai dalykai mus privertė atsigręžti į savo dvasinį pasaulį. Ačiū. Jūsų, ką jūs norite pasakyti? Šeimos vertybių pagrindų išmušinėjimas, konkurencija, bendraminčių klubai kūrėsi, atsakingumas žmonių, emigracija ir socialinis neteisingumas. Tai yra teigiamų ir neigiamų iš esmės dalykų, kurie atsirado į klausimą.
na šitokiais punktais, suvardinsiu, kas mums mūsų grupėje atrodo svarbu. Dauguma tai yra neigiami dalykai, bet mes labai tikimės, kad jie virs teigiamais. Taigi, demografinė situacija, kur daugelis žmonių išvažiuoja negalėdami rasti darbo čia į užsienį užsidirbti, taip pat nedarbo lygmuo pakankamai aukštas, maži atlyginimai ir daug didelis valdininkų skaičius, kuris sunaudoja daug labai biudžeto lėšų. Ekologija, ko pasekoje prisivalgė chemijos, sergame ir susveikata mums yra blogai. Tuo, kad mokykla tapo komercinė, tai čia iš visi nieko nepanašu, tačiau šiai dienai yra visi priklausomi nuo krepšelių. Televizija, internetas propaguoja per daug žiaurumo, per daug negatyvių tokių laidų mes matome ir ypatingai tuo metu, kada dauguma žmonių žiūri ir turi laiko žiūrėti televizorių. Sudėtingas verslas, jau ne aš nekalbu apie mokesčius, nesubalansuotą įstatymų sistemą. Taip pat ir darbuotojai, ir vartotojai. Mažėja vartotojų, kurie išvažiuoja į užsienį, o darbuotojai taip pat irgi, kurie yra tinkami ir geri darbuotojai, irgi išvažiuoja taip pat į užsienį. Šiai dienai man labai neramu dėl medikų migracijos. Didelės kainos, ypatingai didelės kainos, yra komunaliniai mokesčiai ir maistas, kas yra aktualu visiems. Vartotojai esame visi tų dalykų. Nesusikalbėjimas tarp kartų, tarp tėvų vaikų, tarp senelių ir anūkų. ES lėšų, Europos Sąjungos ir čia lietuviškų biudžeto lėšų švaistimas ir tas yra akivaizdus. Didelis savižudybių skaičius. That's enough. Prašau. Sako, jau žana, aš dar žiūriu. Aš paprašiau, sakė, trumpo pristatymą. Čia trumpai. Thanks a lot. But I have one question to all of you. Aš turiu vieną klausimą jums visiems. If I'm looking at what you have been saying, am I allowed to say that most of the things mentioned, nearly all of the things mentioned, was negative? Kad dauguma dalykų, ką jūs paminėjote, yra negatyvūs. Beveik visi. So I have one question to you. Aš turiu vieną klausimą jums. Just make one minute to reflect on where do I see positive tendencies, where do I see hope for the future? Tiesiog vieną minutę pamąstymui ir užrašykite, kur aš matau teigiamas tendencijas ir kur aš matau viltį ateičiai. So we try, if you can manage, popcorn, the use of the popcorn method for saying one word for positive tendencies. One sentence per positive sentence. Po formą metodą, kuris kai šilą įspravėlė kaip ir spraudinė, tai jūs po vieną žodį, po vieną sakinį, kokias matote teigiamas. And as soon as this popcorn has exploded, the next one is exploded from another place. Ir tuomet, kai tik viena ranka pakyla, sako, kažkas jau kyla kita ranka. So please try to popcorn, yes? Daug nesąmonių, kad užvistų sąmonį. Kaip? Vyksta daug nesąmonių, kad užvistų sąmonį. Daugėja žmonių, kurie kūrėsi į bendraminčių grupės ar samoningumas, augančių samoningumų, pavyzdžiui, kūrėsi eko gyvenvietės, žmonės ieškantis alternatyvaus ugdymo, tėvų organizacijos. Lietuva vis labiau išlenda iš Europos užrybio, pagaliau pastebėti mokslininkai, ar šiaip ar kažkokio, kurio vertę vis labiau ekologija akcentuojama ir žmonės pradeda suprasti, kiek tai teikia jiems naudos. Žmonės darosi aktyvesni ir drąsesni, nes šiaip visi labai pasyvūs, bet savo būreliuose tai žinoma, tos neigiamus tokius dalykus, bet nedrįsta kovoti, kalbėti viešai, tai va tos drąsos atsiranda. Tokio pilietiškumo. Lietuva savo laiku buvo tas pleištas, kuris suskaldė Sovietų sąjungą. Labai panašu, kad tokia rolė pradeda imtis ir švietimo srityje,
būnant kitokio švietimo pionieriam visoje Europos Sąjungoje. Ja, man spiegel auch Popcorn. Atsiranda žmonių, kurie dėl finansinių sunkumų liauja sportuoti alkoholį ir žudyti. A few more must reach up. There's still a little bit heating under those popcorns. Now we take one who hasn't been here. I would like that. Vis daugiau žmonių susimąsto, ką paliks po savęs. Is there one more popcorn? Yes, there is. I turn off the heat under this popcorn. What? Thanks a lot. Here, in these 2.5 days, we work with initiatives. That means working with how to change different things in your own life, in your organization, or whatever. But every time... Dienas mes mokėmės apie iniciatyvą. Iniciatyvą, kaip pakeisti savo asmeninį gyvenimą, ar jūsų verslo, ar socialinę situaciją, ar kažką kitą. But every time some people in an organization, in a group, are trying to change something. Bet kiekvieną kartą organizacijų grupė, kažkokie žmonės stengiasi pakeisti kažką, imtis naujos iniciatyvą. It's not unknown that there are resistance to those new good ideas. Yra visiškai dažnas reiškinys, kad yra tam tikras pasipriešinimas tiem naujam dalykam ar idėjom. So I will give short introductions to different areas in the soul where you can meet that resistance. Taigi aš trumpą įžangą duosiu apie dvasinę sritį, kur jūs galite sutikti tą pasipriešinimą. There are three areas in the soul that is thinking, feeling, and vala, will. Taigi yra trys sritys, apie kurias mes galime šnekėti, tai yra mąstymas, jautimas ir valia. Protas, jausmas ir valia, taip galime pasakyti. And the first one in the thinking field, that is you are meeting new thoughts with doubt. Pirmas dalykas mąstymo, proto lygmenį, kad naujas mintis mes pasitinkame su dvejoti. What is doubt? Kas tai yra dvejoti? I'm telling you, oh, in reality we should grow our crops in a new way in our farm. We should not use all those pesticides. Aš jums sakau, pavyzdžiui, kad mes galime pradėti auginti grūdus savo fermoje visiškai naujų. Nereikia auginti visų tų trašų. The traditional farmers have said, no, that doesn't cost. It goes too slow. There will never be. Bet tradicinis ūkininkas iki savo nesako, tai neveiksia. Per daug lepėjausiai išaukštą greivį, išleivį, ne dar kažkokį. I have been a farmer so many years. I know how we are growing the crops here. Don't come and tell me any of those new ideas. Aš ūkininkas tiek daug metų ūkininkas, aš žinau, kaip reikia auginti grūdus. Nepasakau, kaip čia kažką naujai galima padaryti. So there's a great risk when you are coming with something new. Some people will say it doesn't function, or they will say we have already tried it some years ago, and at that time it also didn't. Gali labai dažnai pasitaikyti, kai kažkokia nauja mintis atėjo, ateina, visada atsiranda žmonių, kurie sako, nesako, tai neveiks, to nepadarysi, neįgyvendinsi. Arba sako, prieš kelis metus mes bandėm taip pat ir nieko nesigavo. So that is why you are often seeing new things are not being a reality, and you ask an expert. And what is an expert? It is one who have worked in the same way for 100 years or something like that. So, taigi tai yra priežastis, kodėl labai dažnai nauji dalykai negali išsivystyti ir judėti, dėl to, kad dažnai yra klausimas. Mums sako, mums reikia paklausti ekspertą. Kas yra ekspertas? Ekspertas yra tas, kuris šimtus metų jau ar visą eilę metų dirba toj pačioj srity, tais pačiais senais metodais. So I'm rejecting the way you are thinking when I'm in doubt about what you're saying. Taigi, kada yra dvejonė, ar ne, mes visada atmetam net tą mintį, proto lygmenyje, kuri mums yra nepriimtina. The next one here in the level of feeling, that is mistrust. Distrust, jausmų srityje yra nepasitikėjimas.
And also, you could also say antipathy, that's another one. Arba antipathy. That's the two feelings which are coming in. I have really no logical reasons for neglecting you, and I said, no, the way you are telling me here, it can't be right. Nu, aš negaliu logiškai paaiškinti, kodėl man tai nepatinka, bet nu, netinkamas būdas, kaip tu sakai, ar man tiesiog nepatinka, aš nors tai jaučiuosi, tai girdėdami, man tai netinka, nepatinka. My female intuition says me, this is wrong. This is mano moteriška intuicija sako, kad tai yra neteisinga, tai yra negera. It is not in accordance with my belief system. It can't be so. Tai netitinka mano įsitikinimo ar mano kažkokį tikėjimo ten tiesų, manau, kad tai negali būti teisinga. So, up here you can say there's a certain logic. Here is totally based on feeling. Tai dvejonė yra iš logikos srities, o nepasitikėjimas ar antipatija yra iš jausmų srities. And it can even be so, as you said, antipathy. That means in the minute I'm hearing about it, I reject it. Tai gali būti lygiai taip pat, netgi tą rautinę antipatiją. In reality, tuo pat momentu, kai tu tik išgirsti tą, tau iš karto atmetimo reakcija. And in reality, what I'm rejecting, that's not the idea, because I take the door again. I have antipathy towards that person there. So I have distrust in him from the minute I have seen him or her. Taigi, tai, ką aš atmetu, tai nėra idėja. Tai yra tiesiog nepasitikėjimas ar antipatija tam žmogui, tai personai. Jo mintys tie gal gerai, kad tas žmogus man nekelia pasitikėjimo ir jeigu jisai, tai jis negali nieko gero padaryti. I would nearly say that all of us, I would like to see one who dares to say, I never have felt any antipathy for any person. Aš norėčiau, kad kas nors pakeltų ranką, kuris niekada nejautė jokios antipatijos niekam kitam iš žmonių. And one raise a hand and say, I have never felt antipathy towards any person in my own life. Aš niekada jokiam žmogui nejaučiau jokios antipatijos. Because this is so strong, in the minute you sometimes are seeing a person, you know you wouldn't have anything to do with that person, or you would try not to, you would try to ignore that person. Tai yra taip stiprų tas jausmas, kad patį pirmą akimirksnį, kai tu tada žmogų pamatai, tu žinai, kad tu su juo neturėsi, nenorėsi, turėjau nieko bendro. So antipathy forces and sympathy forces are very, very strong. Antipatijos ir simpatijos jėgos yra labai stiprios. But it's not good in a judgment situation because I cannot really take in what a person with antipathy is telling me. Bet tai nėra gerai, jeigu mes norime priimti sprendimą. Nes jeigu aš jaučiu antipatiją tam žmogui, aš tikrai negaliu priimti teisingo, sąmoningo ir logiško sprendimo. In the area of the will, the vada, jeigu šnekam apie valios sritį, that is fear. Tai yra baimė. Fear is a very, very dangerous thing. You can have a lot of fear in you without really knowing why. Baimė yra labai, labai toks įdomus ir keistas dalykas. Mes dažnai turime baimę, kažkokias baimės ir net nežinom iš ko ir iš kur ir dėl ko jos yra. And fear, that is, to some extent, it is very serious. It is totally paralyzing you. Ir kartais baimė mus tiesiog paralyžuoja. You cannot act logical, you can only be closed in yourself, and so that means you are prevented from making good actions in life. Jūs net negalite veikti ar kažką tai daryti, jūs tiesiog kaip suparalyžuotas jaučiatės būnate, vadinasi, negalite daryti gerų loginių veiksmų gyvenime. Fear leads to that you can be very passive and inactive. Baimė lydi prie to, kad jūs galite būti labai pasyvus ir užsidaręs. I talked with a person not long ago who said, in our department, there has been let off, fired a lot of persons in the last year. And now again, this, when we are coming to autumn, there will be a new round where we are letting people go. Ir ateina rūtoje, vėl bus sekantis etapas, kai mes vėl turėsime daryti paravalimą mažinti etapų skaičių. So all those people employed there, they are living in fear. Because the žmonės, kurie darbininkai laukia rūdienį, jie visi gyvena baimėje. How can I find a new job
cannot support myself and my family, all those questions are raised. Kaip aš susirašiu, aš turėsiu pakankamai lėšų savo pragyvenimui šeimai. And that's the same, you are meeting every time you in an organization are changing procedures, are changing department and things, you are creating a lot of fear. Ir lygiai tas pats organizacijose, grupėse ar kažkur, jeigu ateina kažkoks iniciatyva su pokyčiu, atsiranda baimė. Kas kaip bus pasikeitus, kaip bus toliau užtikrintumas. So, this fear, these areas of, should we say, non-flexibilities in relation to new changes, we know them all, it's more or less we know them. Taigi, visa šitose visuose trijose srityse, šitos mūsų nelankstumus, mes daugiau ar mažiau žinome ir tenka susidurti ar matyti jos gyvenimą. So, this is, we are trying to defend us from this unpleasant situation of change. Su šitom savybėm mes stengiamės apsaugoti save nuo nemalonių situacijų, kurios gali atsirasti per pokyčius. This is not something we are just creating when we are listening to something. We are also creating these tendencies in other persons' lives. Tai nėra tik tai, ką mes susikūrėme girdėdami kitų žmonių mintis ir idėjas, bet lygiai tas pats, kai mes šnekame, mūsų šnekos, mūsų kažkokios mintys ir idėjos, tos pačius jausmus gali sukurti ir kituose žmonėse. And the fear comes because we cannot see where is the risk, what will really happen from now on with me or with my organization or whatever. Baimė gali atsirasti iš dėl to, kad mes gal ir nematom konkrečios rizikos, bet mes nežinom ir nesusivokiam, kas bus, kaip bus, kada bus ir kodėl ir dėl ko. If we look at this balance points which we have here, this is the opposite to having fear up here, the opposite to having doubt up there, that is to have be open. So could you write openness there? Thank you. Priešingas dalykas dvejonė, tai yra atvirumas. So that's the way you can overcome it, that by being open to say, okay, I don't understand everything what that person is saying, but maybe it is possible. Kad atvirumas leidžia nugalėti dvejonę to požiūrį, kad jis sakoma, kad taip, aš dvejoju nežinau, bet aš galbūt ne viską suprantu, kad aš žmogus sako, man reikia būti atviram, kad aš pabandyčiau suprasti tai, ką jis nori. Probably remember that I said that maybe I would use some terms, spiritual terms from anthroposophy, would you say, that can't be so, I doubt it very much. But instead of throwing it away, I asked you to be so open to just place it up on that shelf. Jūs atsimenat, kaip paskaitos pradžios sakiau, kad jeigu aš nekėsiu apie dvasinius dalykus, tai naudosiu kažkokius antroposofinius terminus, kad tai, ko jūs nežinot ir tai, kas jums nepriimtina, jūs tiesiog neatmeskite to iš karto, tai, kas sukelia jums dvejonę, jūs tiesiog pasidarykite savo smegenyse lentynėlę, kur pasidėsite. Tas atvirumas jums leis tos dalykus galbūt kažkada panaudoti. So live with it as a possibility which maybe can be true, but not just a yes, live with it as a possibility. Taigi atvirumas tai yra tai, kad mes prisimam poziciją, kad gyvename su galimybe. Taip, tai gali būti teisinga, bet mes iš karto nesakom, ne. And then we have these things about mistrust and antipathy. Sekantis dalykas, ką mes turime, tai yra nepasitikėjimas ir antipatija. The word for finding the way here is interest. Čia mes galime pasakyti, kad priešingybė tam yra domėjimasis ar susidomėjimasis. I mean, interest can be shown by again, putting questions. Domėjimasis gali būti įvairiais, jis gali būti užduodant klausimus. So, I really have mistrust to that word, but let me learn more about that person so I can understand why he's he or she talking. Galbūt aš iš tiesų nepasitikiu to žmogum, bet galbūt reikia pasidomėti, kodėl jisai nori ir kaip jisai nori tą padaryti ir kas iš to bus gero, naudingo. And there are two other words which are very important in this area here. Yra dar du žodžiai, kurie yra labai svarbu šį čia toje srityje. Today can be used in business life. Vienas gali būti naudojamas šiandien verslo gyvenime. That is empathy. You have to show empathy for that person. Jūs turite parodyti empatiją. But there's one word which is even stronger.
Bet yra dar vienas žodis, kuris yra dar stipresnis. And that is love. Love? Meilė. Meilė, yes. Meilė. Can you find the love for that person, for that situation? That is a way of transforming. Love for that person you are mistrusting. So it's really a transformation of your attitude to that situation. And these things about fear, the way to come through that is with the word of courage. O jeigu mes žinokame apie baimę, tai priešingybė tai jai yra drąsa. In French, courage has to do with courage, and that has to do with the heart. So you have to gain to own. In French, what? You said in French, then? Yes. Courage. Prancūzų kalboje drąsa tai reiškiasi su tokiu bravūriškumu. So that means that you should show really, if you start to have courage, you start to be enthusiastic, you start to be brave, you start to dare, and then you can overwin your fear. Or you have the courage to look that difficult situation into the eye and do what is right. So dare to stand there in the I used the picture yesterday for some was saying that if you have a bull coming towards you, then you should take the horns and hold. You should be brave enough to do that. Taigi jūs matote, kad jeigu bulius eina jūs, jūs turite turėti drąsos sučiupti už jį už ragų ir sulaikyti. So show these cars and that can transform the situation. Taigi parodykit šitą drąsą ir ta drąsa, jūsų drąsa gali transformuoti ir pakeisti visą situaciją. But then there's another line here, because I said you should be open, but what shouldn't you be? You should not be naive. Ir yra dar sekantis etapas, tai aš sakiau šičia, kad jeigu iškyla dviejonė, mes turime būti atviri, bet mes neturime būti naivus. Naivus. You believe to be so, isn't really so, Eric, but if you say so, Eric, you must be right. Naivumas. Prasme, tai yra to įsirti, kad aš nežinau, jo, bet jeigu tu taip sakai, tai manęs tai yra teisingai. And here, this thing here is here, but then we have antipathy. But too much over here, that is sympathy. Taigi, jeigu mes nekėjom apie antipatiją ir empatiją, tai šitoj pusėj yra per didelis tas dalykas, kuris vadinasi simpatija. And what does that mean? Ką tai reiškia? If you have a business, you know that Darius is a very competent person, and you even like him a lot, so therefore when he's coming with a proposal, you are not checking him so carefully as you would check other persons. Jeigu, pavyzdžiui, kažkoks žmogus žino, kad jis yra tenais daro kažkokį verslą ir jis yra kompetentingas toje srityje, ir jis ateina ir pasako kažką, kad reikia daryti, jūs žinot, aš jaučiu jam simpatiją, viskas gerai, jis pakankamai kompetentingas, nėra čia paaiškintis gilintis, nesigilini to žmogaus situaciją taip, kaip gilintumės į kitą. So there's a risk that you are making wrong decisions because being too sympathetic towards a person. I like him a lot. He is good enough. Don't be concerned taigi, about what is happening. Jeigu yra per daug simpatijos, irgi yra. Grėsmė, kad gali priimti neteisingą sprendimą, nes jūs nevertinsit visų galimų situacijų ar problemų. Nes jūs tą žmogų labai jūs patinka, jūs sakai, vis tiek viską, ką jis sako, yra gerai. Priimam. So that's totally the opposite of this antipathy. No matter what he is saying, I don't believe and trust him. Taigi, jeigu antipatija yra nesvarbu tai, ką jisai sako, aš jau netikiu ir nepasitikiu, tai simpatija yra nesvarbu, kai sako, viskas yra šventa ir tiesa. And down here, courage was the balance point. Jeigu mes šnekame, fear was this here. Balansas. But you can have too much courage. Tai jūs galite turėti per daug drąsos. Too much courage. I am not afraid of anything. Bet mes jau per drąsumas. Per drąsų. Kaip tai lietuviškai vieno žodžio pasakyti? Akla drąsa gal. Gal akla drąsa. Blind courage. Blind courage, you can translate it. Yeah. Oh, yes. Nutaru gal blind courage.
Many young men, avantūrizmas, especially young men, bet autorius sakė, nutrūktgalviškumas irgi gali būti toks dalykas. They think they can do everything, there's no risk of them to being killed, no matter how stupid they are. And that is blind courage. Nothing can happen to me, I dare to do everything. And you can see... Pavyzdžiui, jauni žmonės sako, kad aš sako, aš niekur nebijau, aš man jūrai iki kelių, aš galiu padaryti viską. Ir tai yra tas, kas nu, aš net galiu žūti, bet aš vis tiek tai darysiu. And here, if we look into ideas and initiative, here you are killing an idea because you have a lot of distrust, you don't believe in it, you are antipathy, you are fear. So you kill a good idea with an initiative. Nes ši čia yra per daug nepasitikėjimo, per daug baimės, per daug atmetimo. In this line here, in reality, the ideas should be killed, but it isn't. So you say, that's good enough, but it isn't good enough, because you haven't checked it, so. Taigi, šitoj pusėje, jeigu mes pažiūrėsim, idėjas nėra užmušamos, ar ne? Jos turėtų būti judėti priekį ir gerai, bet iš tiesų tai galbūt irgi nėra labai gerai. Mes pažiūrėsim, kodėl. So you have to find the balance here, between killing it and just saying yes, no matter how stupid it is. Ir visą tai reikia rasti tą pusiausvėros balanso tašką, kad mes nenužudytume idėjos arba nepriimtume jos ir sakytume, o, viskas mums ok, nesvarbu, kokia kvaila idėja tai nebūtų. And the last thing I would put in here, that is the spiritual concept behind those two things here. Ir dabar aš pasakysiu, kad paskutinis dalykas, tai kad čia yra tam tikros dvasinės būtybės. Of course, we have the soul qualities. This is our soul quality. Thinking, feeling, tai yra mūsų dvasios savybės. Tai yra mąstymas, jautimas, veikimas. But as many of you who work with anthroposophy know, daugelis iš jūsų, jeigu esat susidūrę su antroposofija, žinote, kad the challenge is to find the balance point between too much and too little. And this area here is mentioned with a name called Ahriman. That is one of the counter forces in life and in the spiritual world. Tai yra viena iš dvasinių būtybių egzistuojančių dvasiniam pasaulyje, veikiančių mūsų kasdieniame gyvenime. That person, or that being, Ahrimanas. Ahrimanas. That being here, because it's a real being, or a number of being who are Ahrimanic beings, they are very cramped, they are totally focused on scientific things, they are a little bit skeleton, and they are closing things down. If we look at mes pažiūrėsime į arimaniškasias būtybės, ne, tos yra tokios labai susikoncentravusios, labai viskas stengiasi orientuoti per proto prizmę, per mokslinius dalykus pagrindinius, ir viską stengiasi įkūninti ir sudėlioti praleisti ant žemės. And if we look at its way of looking at the spirit and more than one life and all those things, it says, you only live this one time on the earth. Don't believe religion is opium for people. You must be stupid to believe in anything which has to do with you. Jeigu pažiūrėsime taip, kaip jis veikia mūsų gyvenimą šičia, ar ne, per dvasinę prizmę, tai arimaniškos jėgos visada sako, kad netikėk sako, kad yra kiti gyvenimai, mes gyvenam tik vieną kartą čia ir turim iš gyvenimo pasimti viską, kas tik įmanoma, visos religijos, tai yra opiumas liaudžiai ir tai yra didelis nulo burbulas. Without the arimanic forces in the world, we would have no technique, we would have no science. All these things are based on an arimanic thing. Be arimaniškų jėgų mes pasaulyje neturėtume nei technikos, techninio progreso, nei mokslo įdėjimo įveikinio. Visa šitas judesys yra pagristas arimaniškom jėgom. So we live in a time where the arimanic forces are extremely strong. Mes gyvename tuo laikotarpiu, kada arimaniškosios jėgos yra ypatingai smarkiai veikiančios. And on the other hand, you know, in anthroposophy, you are not distinguished between evil things. I am not talking about evil forces. I am talking now about resistance, counter forces.
And that is one of the And Ironman is one of the very strong counter forces in our time. Ir Ironmanas yra viena iš labai stiprių jėgų, kurios šiandien stengiasi sustabdyti viską. And if you look at quality in organizations, he really is also winning every. Jeigu mes pažiūrėsime į organizacijos kokybinės savybės, Stanley lygiai taip pat labai daug laimi. Do you know that everything in an organization should have goals? We should get goals on everything. You know that. Everyone by. Organizacijoje mes turime turėti tikslus. Viskam turi būti sudėliotas. Tikslas, tikslas, tikslas. Yes, you know that. All people have worked in organizations. And which type of goals are you supposed to set? Ir kuriuos organizacijos tikslus jūs galvojate? If the goal should be real, it must be able to be measured. Otherwise, it's not a valid goal. Jeigu tikslas yra tikras, vadinasi, tą tikslą mes turime sugebėti išmatuoti, pasverti, įvertinti tiksliau. Tikslas yra netikslas. How many visits, how much have been sold, and so and so and so. Kiek turime pasiekti, kiek susitikimų, kiek mitingų, kokie pardavimai, kiek tas, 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 viskas. And that is Ironman's vicious. Everything should be able to be counted. Because only what counts, viską mes galim paskaičiuoti, suskaičiuoti, pasverti, įvertinti, sudėlioti lentynėles. And then on the other side, there's another being. That was too much. Iš kitos pusės mes turime kitą. That being probably many of you know. By name, learn this. That is Lucifer. Tai yra Luciferis. And I guess that those who have been a little bit in touch with religion, they know that Lucifer is a fallen angel. Ir galbūt tie, kurie kažkiek susidūrė su religija, kurie yra vaizdė, kad Luciferis tai yra puolės angelas. And how is Lucifer? Lucifer is quite different. Lucifer is quite different. Luciferis yra visiškai skirtingas. Lucifer is beauty. Lucifer is art. Oh, you're fantastic. And you are more fantastic. So everything what we do. Luciferis tai yra grožis, tai yra džiaugsmas, tai yra wow, sako, tu nuostabi. O, tu dar gražesnis. So beauty. Beauty and art. That has tai yra grožis ir menas. By the way, Lucifer was very strong in the Middle Ages, where we have all the fantastic art and all those things there. Luciferis buvo labai stiprus viduramžiais, kada mes turėjom visą tą renesansų atgimimą, menų augimą, visą tą pakilimą dvasinį. And here, in relation to spirit and personal development, Ironman said, there is only this one life, do the best out of it. Grab as much as you can. Ir jeigu mes žiūrime į žmogaus dvasinį gyvenimą, ar įmaniškosios, jeigu žmogus sako, yra tik vienas gyvenimas, gyventi čia ir dabar, pasimti viską, ką gali. Lucifer says, but Darius, you are so fantastic a being, you are just fantastic. You need, when you come to the spiritual world again, you are so fantastic, you don't need to incarnate anymore. O Luciferis iš kitos pusės sėdi ir sako, nu, sako, tu toks nuostabus. Tu tai kunkiai viską darai, bet jis tiesiog fantastiškas. Kai tu keliausiai dvasinį pasaulį, tu būsi pasiekęs nirvaną ir tau nebereikės daugiau inkarnuoti. Because those two beings, they are one, the reason why they are called counter forces is that they do not want us to go from the painful work of going from incarnation to incarnation to develop ourselves more as human beings, to come to our higher self in accordance to the mission of God and Christ and things like that. Žemynė žmonės, todėl, kad jos nenori, kad mes daugiau inkarnuotume. Kad mes eitume ir per inkarnaciją siektume savo dieviškoje, savo aukštesnio aš, tobulėjimo ir judėjimo link dvasinio pasaulio. So they, those two beings are really not interested in that we are really working with transforming ourselves as human beings. Tos dvi būtybės visiškai nesuinteresuotos, kad mes kaip žmogiškosios būtybės stengiamės tobulėti ir augti. So here they want you to live a very materialistic life. Taigi, čia jie nori, kad jūs labai gyventumėt realų materialų gyvenimą. Everything which are materialistic is connected to that one. Viskas, kas yra materialistic, here you want you to find
You can sit meditating on the temple all your day, and you can do everything which are very luciferic, it's not related to real life. O Luciferis nori, kad jūs nieko atsisakytumėt žemiško, ir tiesiog gal kiaulės dienas meditotumėt ir nieko neveiktumėt. Because you should not take the trouble by going into personal spiritual development for changing your own. Kad jūs nepasinertumėt į savo asmeninės asmenybės tobulinimą su And the Christ imparts is your ability to find the meaning. O Kristaus impulsas tai yra jūsų gebėjimas rasti pusiausvyrą ir balansą. Do you know how this will be my last comments? Do you know how Lucifer and Ahriman is working together today? Ar žinote, kaip Luciferis ir Ahrimanas šiandien dirba? They are very, very good partners. Because this being here, Ahriman, by the way, Ahriman, you could also say his clothes, you could mention him as Satan, by the way, and more the devil, devil and Satan here. And Ahriman, that's the name from the Persian culture. Ahrimanas yra vardas kilęs iš Persijos kultūros. But let me conclude by saying this. Ahriman, technica. Beauty. So how do they cooperate today? Taigi klausimas yra tas, nes Ahrimanas techninis materialus, o Luciferis yra dvasinis. Taigi kaip jie bendradarbiauja šiandien? Have you ever seen TV fantastic, beautiful situation of how life should be? And you are so attracted to TV that you are sitting looking at all those series of beauty. So we have all the day All these fantastic things we are seeing in TV, that's inspired by Lucifer. That's illusion. It's creating illusions for all of us. Lots of illusions. Jos yra inspiruotos Luciferio. Luciferis kuria visą eilę iliuzijų. Yes. That's what he does. But how is he able to bring it out to ordinary people? Bet kaip jam tai atnešti sugebėtų leisti kaip paprastų žmonių? It requires very, very high technical skills. We need to have TVs, we need to have computers, we have to have net, we have to have satellites. Tam reikia turėti labai gerų techninių priemonių. Mes turime turėti kompiuterius, gerus gražius televizorius, internetą, susisiekimo priemonės ir visą kitą. So Lucifer creates the conscience, all the beauty, he creates the, or he, that being creates the techniques, and together they are really... Taigi Luciferis kūrė tą visą grožį, iliuziją, vaizdą, o Ahrimaniškosios jėgos kūrė visą techninę priemonę, kaip tai pateikti žmonėms. They are really entertaining people, so they have no time to reflect over their own development as human beings. Iš tiesų, žmogus tiesiog yra žinomas, paneriamas į tą televizorius ar kompiuteriaus gyvenimą ir žmogui net nebelieka laiko pamastyti apie savo asmenybės vystymas ir judėjimą aukštyn. Okay. That is what I wanted to say about resistance to change. Taigi, tai yra viskas, ką aš norėjau pasakyti apie galimą pasipriešinimą pokyčiams.